Štai taip atrodė biotualete Šiauliuose prie Talkšos ežero įmontuota vaizdo kamera. Ją aptiko tualeto lankytojas, kuris pastebėjęs keistą įrenginį, jį pakrapštė ir suprato, kad tai kamera. Įtariama, kad ją sumontavo štai šis, 59-erių šiaulietis. Kamera turėjo fiksuoti besituštinančių žmonės. Vėliau pareigūnai apžiūrėję tualetą rado mašinose naudojamą vaizdo registratorių su akumuliatoriumi, taip pat ir laikmeną vaizdams įrašyti. Pareigūnai įtariamai nustatė patikrinę vaizdo įrašus, juose buvo užfiksuotas jo veidas. Specialistų išvada buvo duota, kad išvada, kad labai portretinė, kad labai tas pats asmuo. Kuris sumontavo kamerą? Na taip. Jis net netyčia nufilmavo. Taip, jisai pas buvo nufilmavęs. Iš viso sumontuotoje įrangoje pareigūnai aptiko beveik pusketvirto šimto vaizdo įrašų, kuriuose stambiais planais užfiksuoti besituštinančių žmonių bei jų lytinių organų vaizdai, vaizdo įrašai buvo pripažinti pornografiniu turiniu. Teismo posėdžius nuspręsta rengti uždarus, nes tarp tualeto lankytojų buvo ir nepilnamečių. Pats kaltinamasi savo kaltę neigia. Jo advokatas teigia, kad policijos ekspertas atpažinęs įtariamąjį iš vaizdo įrašo, vertino veido formą, ūsus, raukšles, tačiau neįvertino ausų formos, dantų bei rando ant veido. Nuspręsta į kitą posėdį iškviesti ir apklausti patį ekspertą. Savo kaltę pripažįsta, ar ne? Nieko nežinau. Tai jis nieko dėtas? Bet nepagautas nebūtis. Jeigu teisme bus įrodyta šiauliečio kaltė, jam už šį poelgį gresia iki 6 metų laisvės atėmimo bausmė. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas.